Valdas Rakutis. Sveikas, Elgė. Labai malonu, kad atėjai. Mes vėl, Bačiulis Romanauskas, rėmose pristatom istoriką ir kariškį Valdą Rakutį. Ir šiandien mes šnekam apie labai svarbų įvykį, labai trumpai galiojusi įvykį, bet labai didelį istorinį pėdsaką palikusi įvykį, kuriuo vieni lietuviai labai nesididžiuoja, kiti lietuviai tiesiog nežino. Tai mes tą spragą dabar ir užpildykim. Važiuojam. Na tai gal apie tuos, kurie nesididžiuoja. Jo, jo. Taip jau susiklostė toks tradicinis požiūris, kažkodėl dažnai siejamas su Šapoka, kad gegužės 3 dienos konstitucija, tai iš esmės Lietuvos valstybingumo likučių Liublino unijoje pabaiga, kad tai yra kažkas tokio baisaus ir labai lenkiško, ir todėl kiekvienas doras lietuvis turi tai lyginti su, nu, su visais blogiausiais dalykais. Ir kas dar blogiau iš to išeina, kad po to įvykusi Targovicos konfederacija, kuri sugriovė gegužės 3 dienos nuostatas, atrodo kaip Lietuvos išgelbėtai. Mhm. Čia tokia atsirado netgi toks terminas, targovičienai patriotai. Bet jiegi buvo Rusijos pakalikai visiškai. Visiškai, reiškia, visiškai žmonės išdavikai padaryti patriotais. Jau. Nu, arba ten, tarkime, gal ne visiškai, bet jau didžiaja tą dalimi. Ja. Tai čia yra ta tokia liūdna legenda, kuri 18 amžiaus istorikus visą laiką labai siutina ir jie sako, nu palaukit, nebuvo taip, ne apie tai kalba ir iš viso čia yra sumaišytas pliusas su minusu. Tai aš manyčiau, kad geriau kalbėti apie tos, kurie nežino. Mhm. Todėl, kad tie, kurie nežino, jie priima tą tiesą taip, kaip jinai iš tikrųjų atrodo, o neturi tokios iš ankstinės nuotaikos nuomonės, kuri, na, iš tikrųjų yra neteisinga ir visiškai toli mano realybė 18 amžiaus. Ir aš labai atsiprašau, įsitarsiu šito vietoj, negaliu nutilėti tie šapokininkai, vadinkim juos, kurie laiko konstituciją visiškų galutinių lietuviško prado abiejų tautų respublikų praradimu, jie arba nežino, arba sąmoningai nemini labai svarbus momento įstatyminės pataisos 20-osios spalio tų pačių metų pataisos, kur Lietuva, LDK, vėl yra pripažįstama kaip atskiras subjektas. Bet įdomiausia, kad pats Šapokas savo baigiamoje disertacijoje, na, habilitaciniam darbe, kurį jisai 40 metais nespėjo išleisti, apie lietuvius didžiajame reformų Seime, jisai visiškai priešingą poziciją užsako. Reiškia, ta knyga yra šiuo metu perleista ir ją galima tikrai paskaityti, tai ten apie jokią Lietuvos niveliavimą mes kalbėti negalim. Keičiasi valstybės santvarka. Ir tam keitime, reiškia, yra tam tų pokyčių ir yra, aišku, judėjimas link valstybės unitarinio kažkokio tai idealo, bet tai jokių būdų nėra Lietuvos valstybingumo sunaikinimas. Kai kuriais atvejais, tai kaip tik yra išplėtimas, sakykime, ir tam tikrų galimybių, karjeros galimybių Lietuvos pareigūnams sudarimas.